Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Labadiena, aš žurnalistė Asta Dudrytė, kviečiu visus prie pietų stalo. Šiandien mano viešnė, vokalo meistrė, pedagogė ir mano nuomonė viena geriausia Lietuvoje dainininkė Rosita Čivilytė. Sveiki. Labadiena. Mus galite ne tik girdėti, bet ir matyti www.ziniuradijas.lt. Rosita, kai kviečiu pietų, sakėte, kad laiko rastumėte tik šiomis kovo paskutinėmis dienomis, nes po Velykų tai jau visas jūsų laikas jau suplanuotas. Ir nes po daugiau nei dešimtmečio grįžtate į sceną su solinio albumu ir regis grįžtate su trenksmu. Norėčiau grįžti su trenksmu, nes trenksmas tai man asocijuojasi su kažkokia tai vis tik tai pergalė. Pergalė po tiek daug metų scenoje ir vis tik tai neužgesimo, sakykim. Tai aš triumfuoju šitoj vietoj dėl to, kad maniau, kad 40 jau atėjo toksai metas, kuomet galbūt reikėtų užleisti sceną kitiems, galbūt čia daug visokiausių pamąstymų ir abejonių iš karto kyla, bet vis tik tai, žinokit, pedagoginio darbo metu aš atradau daug labai labai naujų dalykų ir kas svarbiausia, kad savyje. Tai va tas triumfas manyje yra pats svarbiausias ir aš labai norėčiau pasidalinti tuo triumfu su savo žiūrovais. Na, proga triumfui tarsi būtų vėlyva rudenį. Kodėl pasirinkot pavasarį, kad kartu su gamta tas sprogimas, viskas labai, atsinaujinimas, gimimas? Viskas labai palengva, viskas su tam tikrais įvykiais, kurie vystėsi labai labai sklandžiai, neperdėtai, nespecialiai. Tiesiog vienas žmogus, muzikantas, toksai Marius Leskauskas, iš tiesų pasiūlė, o kodėlgi mum nepadarius tokio dalyko, kad Rosita vis dar dainuoja sceną ir... Na, bet kažkaip... iš esmės, Rosita Čivilytė iki ir nebuvo dingus. Jo, buvo. Labai gerai. Matoma, televizijos girdima, jei nesoliniam koncerte, tai duetuose, tai komisija visur. Jo, tiesiog mano padėtis tapo tokia, jog aš viską tarsi žvelgiau iš šalies. Pažintis su daugeliu jaunų žmonių man atnešė tikrai daug žinių. Daug supratimo, daug kitokio galbūt vertinimo ir gyvenimiško ir muzikinio ir taip toliau. Man buvo įdomu, man buvo gera ir o dabar gera dar labiau, jog aš vis atrandu tą mintį, kad aš noriu dainuoti, kad aš dar ne viską pasakiau. Tai tas dalykas mane labai labai kažkaip palaiko ir guodžia. Arba yra dar viena priežastis, aš aišku juokauju, kad na, tiesiog pabodo mokytojauti ir nutarėt lipti sceną ir visiems parodyt, kaip reikia dainuoti, ką reikia dainuoti. Žinokit, iš tiesų neslėpsiu, kad toje pedagoginėje veikloje iš tiesų ateina toks laikmetis, kada darosi labai labai sunku. Dėl to, kad tokio aš jau būdo esu, sudėtingo būdo moteris esu, kaip dainoj, naujoj skambės tie žodžiai, tai negaliu paviršutiniškai žiūrėti nei vieną žmogų. Man įdomu, kuo jisai gyvena, kuo jisai kvepuoja, kodėl jam vienokio ir kitokio atveju būna sunku, kodėl jisai nepadainuoja, dėl to, kad visa tai labai labai surišta yra su psichologija. O tie visi psichologiniai dalykai, vėlgi, tai kam aš tada esu, tai aš ir esu tas žmogus, kuris galėtų padėti žmonėms sudėlioti tą psichologiją kartu ir įgyvendinti tai tiesiog muzikinėme pasaulyje. Bet susiduria turbūt ir su tuo požiūriu, ypatingai jaunų žmonių požiūriu, kai, na, manoma tiesiog, na, kas čia tokio dainuot? Va, duomenis kokius tai turiu, na, visi mes jau daininga tuta, ar ne? Tai, na, va, užlypsiu, dar šiek tiek pasimokysiu ir viskas, ir prašau, visi keli atviri ir pripažinimas čia pat. Susiduri su tokiu požiūriu? Jaunų Be abejo, įvairių žmonės ateina pas mane, aišku, mes visada labai kalbamės apie tai, ir pas pirmas žingsnis mūsų susipažinimo, tai yra pokalbis. Tai yra pokalbis pusvalandžio mažiausiai, kuomet aš tikrai aš turiu pažinti žmogų.
žmogų ir suprasti, ar jisai tikrai yra pasiryžęs dirbti, ar jisai yra pasiryžęs tiesiog praleisti laiką, ugdant savyje kažkokią tai muzikinę giją, kas irgi yra labai labai normalu. Tai todėl aš aiškiai noriu žinoti, ką mes darom, ko jisai trokšta. Ar jisai nori eiti į didžiąją sceną, o tenai reikalavimai yra kitokie ir be abejo kriterijai ir netgi pamokų metu reikalavimas kriterijus yra visiškai kitoks. Nei žmogaus, kuris ateina ir sako, kad aš tiesiog noriu pasiruošti vakarėliui ir padainuoti savo mamai ar tėčiui kalėdinę dainą, kuri man yra miela. Vat ir viskas. Tai, bet ir bet kuriuo atveju... Visi įgūdžiai, kurie reikalingi tai dainai sudainuoti, kad ir kalėdiniai, kad ir labai paprastai, vis tiek tie įgūdžiai yra reikalingi. Ar yra tarp jūsų ir mokinio koks susitarimas, kad gerai, aš sutinku, bet ir tu žmogau sutiksi arba ten nepiksi arba išlaikysi tą kritiką arba ten mano reikalavimus ir galbūt jie ir skaudus bus. Yra tokie susitarimai kažkokie? Taip, be abejo, aš stengiuosi labai būti atsargi pirmomis pamokomis, kad neišreikalauti, neperspausti. Dėl to, kad žmogus, iš tiesų jautrus žmogus, jisai gali truputėlį išsigasti ir manyti, jog dainavimas tai yra kažkas tokio pernelyg sudėtingo jam. Tai, bet jau po kokios penktos, šeštos pamokos aš aiškiai suprantu, ar mes čia susitikom kažko pasiekti, ar mes susitikom tiesiog gerai praleisti laiką. Tai vat būna tokių atvejų, kuomet mokiniui tik atrodo, jog jisai gali eiti jau į didžiąją sceną, o mano, reiškia, lūkesčiai ir reikalavimai visiškai kitokie. Ir be abejo, tenka kartais ir pyktis, ir ginčytis, ir kas yra irgi labai įdomu, ir aš leidžiu jam tai daryti. Mes vis tiek nesam, jie nėra tokie priblokšti to mano, sakykim, vardo ar panašiai, kuomet jie negali su manim kalbėtis ir ginčytis ir panašiai. Kaip pedagogė jūs esat iš tų, kuri padeda visiems, net ir labiausiai dramblių numindžiotomis ausimis ateinančių žmonių. Ar vis dėlto laikotės tos pozicijos, kad pasako tiesiai šviesiai, jei gali nedainuoti, nedainuok? Buvo tokiu atveju, kuomet taip tiesiog apie mus mane buvo neviltis visiška, kuri man jo pakuždėdavo keletą kartų geriau pasakyti tiesą. Ir aš ją sakydavau. Įvairiai žmonės reaguoja, vieni labai labai supyksta, kiti priema tai kaip tiesiog kritika ir tobulėja toliau, o dar kiti tiesiog pražuva po tos frazės, jog jie negali, o kažkokia tai muzikos mokytoja yra sakius, kad jie gali pasirodo ir taip toliau, tai čia dabar gaunasi va toks dalykas, ar čia aš iš tiesų su savo tokia nuožiūra labai labai kritiška vertinu, ar va tiesiog, kai pasakai tą tiesą, aš labai džiaugiuosi, kad sulaukiu tokių žmonių, kada praeina tam tikras laikas ir jie ateina padėkoti už tą tiesą. Tai vat vėlgi labai labai priklauso nuo žmogaus. Na, jūsų mokinys Donatas Montvidas, Doni Montelo, dabar pseudonimu, vienas garsiausių ir šiaip jūsų mokinių, kurių turėjo turbūt ne vieną, bet Donatas iš tikrųjų yra žinomas daug plačiau negu Lietuvoje. Ir sakykit, ko reikia be įgimto talento, tarkim, be geros klausos? Ko dar reikia, kad tu taptum visų mėgiamas, žinomas, kviečiamas dainuoti, gero prodiuserio, puikios išvaizdos? Ko reikia? Aišku, ir prodiuseris, ir išvaizda, visa tai lemia tą sėkmę, bet kalbant apie Donatą Montvidą, tai ko gero, tokių yra iš tiesų labai labai nedaug žmonių, kurie priima viską. Jisai priima kritiką, jisai priima gerų žodžių savo adresu, jisai yra labai labai kruopštus, jisai labai daug dirba ir mano gyvenime tai toksai kol kas vienintelis žmogus, kuris tiek yra atidavęs laiko, triūso, noro ir susitaikęs su viskuo buvo tam, kad jisai pasiektų tai, ko taip nori, apie ką taip svajojo. Tai aš daug kam pasakoju iš savo mokinių apie tą pažintį su Donatu. Ir tiesiog
manau, kad tai yra pavyzdys. Jūsų kaip pedagogės, na, užduotis jisai vykdė gerai iki galo, ta prasme, tai, koks dabar yra rezultatas, jūs esat visiškai patenkinta? Pasakysiu tiesą, kad Donatas tikrai dar neparodė visko, ką jisai sugeba. Dėl to, kad kartais, kai mes užsidarydavom studijoje LRT prie pianino ir kurdavom, improvizuodavom ir leisdavom sau leisti valandų valandas, negalvojant apie nieką, tai tuomet Donatas atsiskleisdavo labai, labai, na, sakykim, laisvai. Ir aš vis tik tai dar pasigendu tos laisvės, kurią aš kartais matydavau jame. Bet aš manau, kad tai dalykas, kurį Donatas dar paliko galbūt ateičiai. Apie mokinius, apie jūsų pačios planus kalbėsime po trumpos pertraukėlės. Likite su mumis, su Žinių radiju. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? O mes tęsiame pokalbį čia prie pietų stalo ir šiandien mano viešnė dainininkė Rosita Čivilytė. Ir štai Rosita po daugiau negu 10 metų pertraukos. Na, aš skaičiavau nuo 2002 ar 3 metų, na, tai sakykime, ja. 12 metų pertraukos, Rosita grįžta į sceną su solinio albumu ir sakote, kad tai naujas jūsų etapas, kuriam ilgai nesiryžote. Na, nebuvote pasiruošus. Jūs kalbate apie solinį albumą, kalbate apie sugrįžimą į sceną. Apie ką tas naujas etapas? Kaip ir minėjom pirmojo laidos daly, juk nebuvot niekur dingusi. Jūs buvot visą laiką čia ir mes jūs girdėjom ir matėm. Tai koks tas naujas etapas? Na, ko gero, tas naujasis etapas, tai labiausiai liečia mane pačią, ko gero, dėl to, kad aš kitaip jaučiuosi po tų visų metų. Aš kitaip kvepuoju, aš kitaip jaučiu muziką netgi. Tai tik tai darau išvadą, kad vis tik tai tas mano praeitasis etapas, tai yra labiau galbūt užspaustas asmeninio gyvenimo, gal peripetijų, galbūt šeiminio gyvenimo, galbūt vis tik tas gimdymo laikotarpis, vaikų auginimas, visa tai neduoda, iš vienos pusės duoda labai labai daug motinystės, jausmas tai yra vienas nuostabiausių jausmų, bet ir tuo pačiu labai labai daug atima laiko, kurio aš negalėjau skirti galbūt muzikai. Tiek, kiek aš dabar galiu skirti dėl to, kad esu visiškai laisva, esu kaip aukštis ir todėl labai labai mėgauju savo laisvę. Bet Rosita, juk tas aktyviausias jūsų, na, kaip solistės laikas ir buvo, tuomet, kai gimė viena dukra, vėliau gimė antra dukra, ir vat šitas dešimtmetis, na, jos jau buvo gerokai paaugusios, jau tikrai turėjot daugiau laiko ir kaip tik jūs atsitraukėte? Taip, iš tiesų jūs teisi, jūs tiesiog pagavot mane, aš norėjau čia truputėlį pabėgti į asmeninio gyvenimo dienas ir bandyti tai pasiteisinti, bet iš tiesų tai aš pabėgau Nuo daugelio asmeninių dalykų, kurie man tikrai kėlė labai daug rūpesčių ir aš supratau, kad kad muzika nebe pirmauja manyje, ji nebėra tas pagrindinis dalykas, kuris turėtų būti dainininko gyvenime. Todėl aš tiesiog pasitraukiau trumpam. Trumpam. Dabar, nesigilinant, aišku, į asmeninio gyvenimo peripetės, dabar jau harmonija atvyro jūsų gyvenime? Ar ta harmonija, kuri įkvepia, iš tikrųjų, kur dainuot? Aš manau, kad taip, harmonija ji visada keičiasi. Ypatingai, čia kaip ir muzikoje, muzikinė harmonija ir yra nuostabi tuomet, kada jinai keičiasi. Tai lygiai tas pats ir mano gyvenime yra bangavimas, yra geras, ta prasme, štormų kol kas nesimato, bet, žinot, kitą kartą man ir norisi to štormo, norisi audros, norisi kažkokio fontano, kad tiesiog gyvenimą pajusti kitaip. Bet tai ir įkvėpia,
kiek yra tekę klausytis, kalbėti su kūrėjais, tai juos tai ir įkvepia, ir nusiminimą, ir liūdesys, nebūtinai džiaugsmą. Kažkiek įkvepia, bet vėlgi, jeigu visa tai būna tik tai liūdesys, arba visa tai būna tik tai džiugesys, tai irgi tampa nuobodu. Tai vat ir besikeičianti žmonės, mokiniai, vėlgi tai yra mano irgi įkvėpėjai. Aš įkvepiu juos, jie įkvepia mane, aš mokau juos, jie moko mane. Tai vat tas dalykas vis tik tai duoda labai daug atradimų, suteikia daug. Sakėte, kad jūs keičiatės. Muzika niekad nesikeičia, jūs visą laiką išlieka. Kaip keičiatės jūs? Gal ta griežtoji rimtoji ir Rosita Čiviltė šiek tiek tapo, na, ne tokia griežta, tarkim, tiek sau, tiek kitiems. Bendraujant su jaunimu, gal daug atlaidžiau žiūrite kai kuriuos dalykus. Na, tarkim, ten. Na, tas mitas griežtosios Rositos, tai, man atrodo, biški griūva. Ir aš vėlgi labai labai džiaugiuosi, kad taip yra, dėl to, kad taip, kažkuriuo metu televizijoje mano veidas šmižavo visada toks, labai susirūpinęs, bet vis todėl, kad aš, vėlgi pasikartosiu, aš negaliu žiūrėti dainuojančių žmonės abejingai. Negaliu žiūrėti abejingai ir klausytis tų, kurie kalba apie muziką ir panašiai. Na, man tai rūpi ir galbūt mano viena kita išsakyta frazė tikrai nėra dėl to, kad aš norėjau kažką įžeisti ar paauklėti. Tiesiog sakiau tai, kas man atrodė teisinga, tai, kas buvo mano širdyje. Tai aš, ta prasme, ir dabar aš esu tokia pati. Aš esu dabar tokia pati, ta pati, jeigu norit, vadinkit mane griežtąją, bet galbūt tiesiog atėjo laikas parodyti ir kitas savo pusės. Suprantu, sakėt, kad na, po 40-mečio panorot kažkiek atsitraukti, tiesiog pasižiūrėti kažką, suprasti, susidėlioti mintis, gal tai tiesiog viduriamžiaus krizė, kaip sako. Na, dažnai jinai taikoma vyrams, bet tai kas ten žino, žinot, kaip pradedi galvoti arba iš šalies į save žiūrėti, ieškoti kažkokių atsakymų, egzistencinius klausimus, matyti, visi gal per tą praeinam. Be abejo, aš manau, kad visi praeinam per tai, bet aš apie tai, tiesą sakant, dar negalvojau. Bet po jūsų laidos, ko gero, galbūt eidama iki darbo pagalvosiu. Apie krizę? Tai gal jos net nebuvo tos krizės, aš tik kalbu bendrom tokiam krizėm, nes dažniausiai, sako, 40-mečiai tai turėtų pajusti viduriamžiaus krizę. Nežinau, sakau, tai dažniausiai kalbam apie vyrus, ne apie moteris konkrečiai. Bet Ne, meskim tas mintis. Meskim, iš tikrųjų, tariu. Tiesiog, na, tos pertraukos jums užteko. Užteko tam, kad ateitų vėl noras, begalinis noras, eiti sceną ir turėti ką pasakyti. Suprantat, ta pertrauka nebuvo jinai suplanuota. Viskas gaunasi spontaniškai, kaip ir pas žmogų, kuriame niekada nėra ramybės. Vat manyje niekada nėra ramybės. Todėl mano gyvenimas labai nėra racionaliai išskaičiuotas, suskaičiuotas, suplanuotas ir taip toliau. Ko man kartais ir trūksta ir aš kartais save peikiu ir baru už tai, kad vat vieną ar kitą dieną reikia susiplanuoti, susirašyti, jeigu neprisimeni ir panašiai. Tai vat aš pasiduodu tai tėkmei, kuri labai labai yra panašiai tą muzikinę tėkmę, kuomet tą improvizacinę tėkmę. Aš net prisimenu save, kuomet buvau vat 5-6, aš nesupratau, kodėl aš sėdu prie stalo ir pradedu improvizuoti ir jau paskui, kai mokiausi muzikos mokyklo, reiškia, mane mokytojai visą laiką bardavo už tai, kad na, to gaidose nėra parašyta, kodėl tu taip groji, kodėl tu taip jautiesi, kas čia dabar darosi. Ir gaudavau labai labai daug pilos už tai. Bet man būdavo tai pats laimingiausias ir geriausias jausmas, kuomet aš galėdavau improvizuoti ir nepaisyti taisyklių. Tai va dabar lygiai buvo tas pats. Ta prasme, įvyko kažkokia pertrauka, kurios metu aš irgi pasisėmėjau labai labai, manau, daug naudos ir sau ir atidaviau labai labai daug širdies savo mokiniams. Ir štai
atsiranda žmogus, kuris tiesiog įvardina tai galbūt, apie ką aš galvojau. Na, čia labai yra sudėtingi dalykai, apie kuriuos čia dabar galima kalbėti ir kalbėti. Bet vis tiek, apie improvizacijas ir scenų gyvenime pakalbėsime po trumpos pertraukėlės. Dabar laikas žinioms. Iš karto po jų grįžime čia ir tęsime pokalbį prie pietų stalo su Rosita Čivilyte. Likite su mumis. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Laidoje prie pietų stalo po daugiau nei 10 metų su solinė programa į sceną grįžtanti Rosita Čivilytė. Kas pasikeitė per šiuos metus, kaip pasikeitė pati vokalo meistrė. Į naująjį etapą įžengusi Rosita Čivilytė sako, viską papasakosinti muzikos kalba. Muzikos kalba, juk taip ir vadinasi jūsų nauja programa. Taip, nauja koncertinė programa. Ir ką kalbėsit, ką pasakysit, kokios dainos ten bus, senos, naujos? Atnaujintos dainos. Aš norėčiau kalbėti apie viską, aišku, muzikinė kalba ir tai labai plati kalba, kuri man leidžia pasinerti daugelį jausmų ir norėčiau pasakyti, kad jeigu anksčiau man jie labai dominuodavo drama, muzikinė drama tokia, tai dabar man jie dominuoja ir lengvumas, ir paprastumas, ir moteriškumas, ir visa tai. Ir visa tai yra siejama su gaidomis ir balsu, kuriuo tu perteiki tai, ką jauti. Tai vat per tuos 10 metų aš ko gero kartu su savo mokiniais gilinausi į tą muzikinę kalbą, į dainavimą dar labiau nei anksčiau. Tai aš manau, kad tai ir turėtų suskambėti mano naujame koncerte, naujoj programoje. Aš manau, kad skambėsiu kitaip nei anksčiau. Tai bus anksčiau jau dainuotos dainos, ar bus ir naujų? Be abejo, ir anksčiau dainuotos dainos, ir dainos tos, kurios jau per tą dešimtmetį yra pamėgtos, ir naujos dainos, kurios visiškai niekur negirdėtos dar ir nedainuotos. Tai ir Žeraldo Povilaičio dainos, ir Marijaus Leskausko, kuri beje, vat, šiandien ko gero tik tai ir pasirodė. Tai... Bet taip. Rusta, kalbate apie savo mokinius, apie pedagoginę veiklą. Jums pačiai, jūsų, kas yra mokytojas? Kas jūsų yra ta Biblija, tarkim? Jo, žinokit. Kur jūs sėdžinių ir kas jums yra pavyzdys? Kuomet mes darom su mokiniais tokius susibūrimus, susirinkimus, mes kartais susirenkam klasiai, atsisėdam visi ant grindų, viens po kito dainuojam, vertinam, kalbam apie klaidas, apie kitokius dalykus. Ir manęs dažnai klausia mokiniai, o vat iš ko, kas jūsų įkvėpėjas, kas jūsų mokytojas. Ir žinokit, aš su didžiuliu apgailestavimu turiu pasakyti, kad mano mokytojas tik tai yra tas, kurį aš atrasdavau kažkada paauglystėj klausydama užsienio atlikėjų. Ir Man taip susidaro įspūdis dabar, vat, taip nuoširdžiai sakant, kad mokytoja pati aš savo ir esu. Dėl to, kad aš nežinau, ar tai todėl, kad vis tik tai tie mokytojai, kurie man be jokios abejonės suteikė daug labai žinių ir muzikinių ir visokeriopų, jie galbūt neatskleidė manęs, galbūt nesugebėjo, nežinau, pajusti manyje to, ką aš vis tik tai labai stengiu savo mokiniuose pajusti. Tai yra tas palaikymas, tai yra tas susikalbėjimas, tai yra tas gebėjimo iškelimas į paviršių labai labai ryškiai ir aiškiai, kad tai turi šviesti vis tik tai. Tai... O kaip su savi kritika? Kaip va, iš šalies savei vertinti, ar tu gerai darai, ar tu vis tiek kažkaip netalinkime, kaip save pamatyti? Na, žinokit, savi kritika pas mane yra tikrai labai labai... išugdyta, sakykim. Sakykim, tikrai sveika ir aš ją turiu ir aš tikrai klausausi iš šalies žmonių, kurie man patarinėja, bet aišku, tai yra na, gal 5-6 žmonės, kurie mano gyvenime tikrai
man yra autoritetai, kurių kalbą aš suprantu, kurių tendencija pasakyti man kažkokią tai pastabą aš suprantu ir labai labai vertinu. Tikrai. Tai iš jūsų tos senosios mokyklos, old school'o kartos bendražygių, kažkas iš jų? Old school'o galbūt yra, bet žinot, dabar šiuo metu aš galbūt norėčiau kalbėti apie tai, ko aš dabar galiu paklausyti ir galiu priimti nuomonę, tai yra be jokios abejonės mano dukros, tai yra Agnetos vyresniosios dukros ir be abejo jau sparnelius kelia ir mažoji mano, kuri labai duetu gražiai suokia su savo sese ir jos kartais mane pasisodina ir man pasako tokios kritikos, kad aš knygose tikrai neperskaityčiau. Tai su Agneta esame matę jūsų duetą ir iš tikrųjų, na, puikus duetas ir seserų, sakyčiau, duetas, netgi ne mamos, o dukters. O mažoji? Mažoji, žinokit, jūsų duetą nežada prisijungti, papildyti kažkaip. Tai. Kaip? Na, nežinau, ar man pavyks kada Patricija įkalbinti, kad jinai man padainuotų. Aš vat pasikartočiau, sakydama, kad arba jį ten turi kažką slepia tokio itin prabangaus, arba ten totaliai nieko nėra. Na, bet jei jau 17 metų ir jau turėjo kažkokią tai formą 17 metų, bet aš manau, kad bet kuriuo atveju ji labai pati bijo. Bijo tų gelmių arba minusinės visiškai, arba pliusinės, kuri ten turėtų pasireikšti labai gerai. Nesuprantat, kuomet jinai garsiai, pavyzdžiui, kalba, ar apskritai yra atsipalaidavus garsinė prasme kažką nori pasakyti, aš girdžiu ten tokius techninius duomenius gerus, kad mes kartais su Agneta vyresnėje, aiškiai, bakstelnam vieną kitą į šoną, tu girdi, kaip jinai skamba, tu girdi, kas ten pasidarosi, nes ta prasme techniškai tai, ko aš mokau savo mokinių metų metais, aš matau, kad ji tai turi, bet kodėl ji man nedrįsta padainuoti, aš nežinau. Gal čia yra klausimas pats didžiausias, kuris dabar turėtų mane virpinti. O gal kažkada anksčiau esate sakius, kad ne, tik ne tai, tik ne muzika, kažkas rimtesnė ir taip toliau galbūt. Aš sakydavau niekada? Taip, būdavo visokių minčių ir aš sakydavau savo vyresniai Agnetai, kad daryk, ką nori. Tik tai ne tai, nes Lietuvoje yra dainuot labai sunku ir panašiai. Taip, Lietuvoje yra sunku dainuoti, bet be galo gera. Aš tikrai nesigailiu ne dėl vienų praleistų metų Lietuvoje ir aš noriu čia dainuoti ir man gera čia gyventi. Ir man gera dainuoti šitiem žmonėm. Aš manau, kad Agneta padarys savo išvadas pati. Bet tai, ką praėjot jūs ir jūsų tą mokyklą, na, tiek to grįšiu šiek tiek ankstėliau, bet tada ir vertinami jūs buvot kitaip, ir dainuot juk pagal fonogramą ten negalėjot, ir kažkokiais kitais organais kompensuoti savo ten, tarkim, kažkokį dainavimo. Visa tai, jūs vertino rimtos žiūri komisijos, festivalių komisijos, ir ta prasme, visa tai praeit, na, jau, aš čia tokį pasakysiu, chalturint, tiesiog tikrai negalėjai juk. Na, visą tai praėjot ir atsinešė tik iš šių laikų. Tai. Jo, aišku, kažkiek tai vertinimo kriterijai skiriasi. Dabar jau reikalavimas yra iš pačios komisijos. Reiškia vertinti taip, kad visiems patiktų. Ir jau žiūrovas vertina komisiją. Ta prasme, čia tokie vyksta mainai, kad žiūrovas vis tiek tampa savotiško komisijos nariu pačiai komisijai. Va, tai anksčiau tikrai to nebūdavo paisoma ir komisija tai būdavo toks monumentas, tai buvo paminklas, kuris sėdėdavo ir aišku, bet aišku, tie žmonės buvo labai išsilavinę ir aš manau, kad jų nuomonė autoritetinga lieka ir iki šių laikų. Ir jūsų, na, pirmosios vietos festivaliuose, konkursuose, tos jau tikrosios vietos, na, pagalvojus, dabar, jei tai vyktų, tai būtumėt, na, ir turtinga, ir žinoma, ir visi keliai būtų atviri. Gal, kas ten žino, bet aš iš tiesų, kai pagalvoju apie tą laikmetį, tai man labai labai geri prisiminimai. Ir aš tikrai atsigrėžus atgal matau tą visą, vat, kaip sakot, galbūt būčiau turtinga, bet tame turtą savo ir matau, tą dalyvavimą festivaliuose.
Tai visi medaliai, sakykim, kuriuos atsiveždavau čia į Lietuvą, kuomet būdavo pakankamai šalta iš muzikinės pusės. Tikrai būdavo nedaug vietų, kur galėjai pasirodyti. Aš labai džiaugiuosi, kad vis tiek gyvenimas susiklostė taip, kad aš sutikau daug žmonių, kurie man siūlydavo tikrai labai įdomius darbus ir operos baleto teatre spektakliai ir Klaipėdos teatre. Tai, ir muzikinis viešbutis, Vilijos Grigonytės. Tai ta prasme, na, tikrai yra ką prisiminti ir tai yra savotiškas priešpastatymas tam, kas vyksta dabar Lietuvoje. Kas vyksta dabar Lietuvoje jūsų akim? Dirbat įvairiose televizijos muzikiniuose projektuose, tiek atrankos komisijoje, tiek vertinimo komisijoje, tiek pati dalyvaujate. Jūsų akimis, tai tos tendencijos, kurios yra mūsų muzikinėje padangėje, jos, na, kur link veda? Ar taip jau viskas blogai? Ar tik blizgučiai ir turinė jokio tikrai nėra? Gerai. Žinokit, tikrai yra viskas labai labai neblogai, kad mes turim daug gerų dainininkų, muzikų. Tik tai aišku, kad galbūt tas televizinis visas failas, jisai yra šiek tiek atveriantis mums žmonės, kurie galbūt ne savo vėžėse, galbūt ne savo vietoje, kurie yra be talento, bet aš manau, kad ir tais laikais, ir šiais laikais, ir žiūrovas, ir komisijos ieškom visi to paties. Mes ieškom talento, mes ieškom kažko įspūdingo, mes ieškom kažko ypatingo. Ta prasme, kad ateitų priblokštų, nublokštų balsų, elgesių, akių žvilgsnių, dar kažko, aišku, jeigu kalbam apie dainavimą konkrečiai, tai gerai būtų, kad dainavimo pirmoje vietoje nublokštų. Deja, vis tiek yra tam tikras kontingentas žmonių, kurie galbūt to dainavimo nelabai supranta, nelabai vertina. Ir tokiu atveju jiems nieko nelieka, kaip tik tai vertinti tą tokį mažmužį žmoguje, kuris irgi dabar yra labai labai paklausus. Tai yra dainuoti bile kaip, dainuoti pataikaujant tam, kad gauti kažkokią tai vietą pasaulyje, kurios man atrodo, kad visiems užtenka. Čia Lietuvoje visiems užtenka? Aš manau, kad užtenka. Žinot, vis tiek, aš tai manau, kad vidutiniškai gebančių dainuoti žmonių yra tikrai kol kas daugiau nei tų, kurie tai daro kažkaip ypatingai. Tai vat aš tik tai labai labai linkėčiau, kad mes vis tik tai sugebėtumėm ir žiūrovas, ir komisija, gebėtumėm atsirinkti tikrus talentus ir tiesiog galėtumėm juos palaikyti visaip kaip. Nes mes jų tikrai Lietuvoje turim ir kartais užgožiam. Supratau. Trumputė pertraukėlė, jau paskutinė trumputė pertraukėlė. Iš karto po jūs tęsime pokalbį. Mes čia pietaujame šiandien su dainininke Rosita Čivilyte. Likite su mumis. Laida prie pietų stalo. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Toliau pietaujame su dainininke Rosita Čivilyte. Rosita, čia per pertraukėlę skaičiavome 32 metai jūs jau toj didžiojoj scenoje, ne? Kaip, taip. Kaip vokalo meistrė. Kaip jūs manot, per 32 metus jūsų klausytojas keitėsi? Aš manau, kad keitėsi priklausomai nuo stilių, kuriuos man teko kaitalioti, nes principiai teko daug dainuoti. Pavyzdžiui, kad ir Bernšteino mišios, kurios ten yra prisotintos įvairia muzikinė informacija, tai tikrai aš manau, kad žiūrovas yra neįlinis klausantis tokios muzikos. Tai tie žmonės, kurie galbūt labiau išsilavinę, labiau klausosi klasikinės muzikos ir panašiai. Muzikos gurmanai. Taip, tai ta prasme, tas klausytojas yra labai labai įvairus. Aš dėl ko klausiu, tiesiog įdomu, na, kai ruošiat savo solinę programą, vis tiek, na, įsivaizduojat, kas ateis, kas jos klausysis, kas...
Kas ta auditorija galėtų būti? Aišku, kad Kirba... Mokiniai, senieji, gerbėjai. Aš manau, kad Kirba ta mintis man, aišku, ir aš galvoju taip patiliukais atsigulus vakare prieš miegą dėl to, kad, na, man įdomu, kaip viskas susiklostys, ar ta žiūrovas atsirado kažkoks tai naujas, kitoks, ar jisai yra tos senosios kartos, kuris pripratęs mane matyti tokią, kokią aš esu, bet aš bijau jos nuvilti, dėl to, kad aš noriu padainuoti jiem šį beitą, ko dar nesu dainavus. Tai vat, nežinia, kaip tas žiūrovas sureaguos, kaip jie mane įvertins, bet aš manau, kad tai ir bus labai labai įdomu. Į sceną eisite viena, ar bus ir kažkas iš jūsų mokinių, bendražygių, kolegų? Aš manau, kad galbūt dabar nekalbėsiu, aš pavardėjom apie tai, bet tikrai staigmenos bus ir labai labai malonios. Nekalbėsiu. Tai žodžiu, tas jau startas balandžio mėnesį, po Velykų iš karto, ar ne? Jo, 9 dieną tai bus Šiauliuose, 11 dieną Klaipėdoj, 23-24 Vilnius Kaunas, Vilniuje tai bus kongresų rūmuose. Dabar jau iš karto mandražą tokį jaučiu. Jau suknelės seninės rūbai paruošti, pasiūti. Kaip aš nenoriu tų suknelių. Kaip aš nenoriu rengtis taip, kaip mane rengdavo ir kaip anksčiau. Todėl, kad iš manęs visada kažkodėl žmonės tikėjosi, kad aš esu kažkokia primadonna. Kad aš esu kažkokia, jeigu mano nuomonė yra tvirta ir griežta, tai vadinasi ir mano kostiumas, ir mano pranga turi būti tokia. Ir aš kažkaip labai pasiduodavau to įtakai. Ir Rosita, nu kaip, nu tu privalai eiti į sceną ir atrodyti taip ir taip, nu tu gi esi. Ir aš taip kažkaip pasiduodavau jų tiem žodžiam. Aš dabar jaučiuosi visiškai skirtingai. Absoliučiai, aš nenoriu jokių suknelių, aš sakiau dukrai, kad sakau, noriu eiti su džinsais ir kažkokią palaidinę užsidėti juodą. Bet ir viskas, ant kurios nieko nėra parašyta. Suprantat, aš noriu kalbėti vidumi. Ne apranga vis tik tai mano yra prioritetas sceninis. Tikrai ne apranga. Na, tai čia bus visiška laisvė, galėsit eiti kaip norėsit, ar ne? Taip jau esat nusprendus. Ar vis dėl... Ne, aš manau, kad vis tik tai pasitarti su profesionalu, kas man reikalinga, galbūt iš šono, visada yra žvilgsnis iš šono gerai, tai todėl... Ir kaip suprantu, pagrindinis tas žmogus, su kuriuo tarėtis, yra vyresnioji dukra, Agneta. Taip. Su kuria, nors ir nesakėt, bet įtariu, kad tikrai sudainuosit ne vieną dainą šitoje. Taip, šitoje. Su Agneta, tai tikrai dainuosiu vieną dainą. Vieną dainą, kurią esame mes paruošę, čia ta pati muzikos kalba. Taip, tai yra dainos premjera, kuri šiandien beje skamba klausytojui pirmą kartą. Tai na, naujos dainos debiutas žinių radio eteryje. Ačiū jam, jums už tai. Aišku, Rosita gyvai negali jos dainuoti, mes paleisime dainos įrašą. Taigi, šita daina bus viena iš, kiek esat paruošusi? Apie 16-17 dainų. Na kągi, ačiū už laiką prie pietų stalo. Įspūdingo jums sugrįžimo. Ačiū labai. Iš tikrųjų, gausybės gerbėjų, na, norinčių tos muzikos kalbos, ką jūs žadat padovanoti. Ačiū labai. Dėkui. Sėkmės ir, na, klausykimės dainos. Likite su žinių radiju.